turim teigiamą komentariuką. Geriausias pavyzdys neprižiūrimų miškų yra Dubravoje, vadinamoje apyrubėje, medyno nelikę. Tik puvėkai ir lazdynai, bet tuo turi užsiimti aplinkos ministerija, o viską daro atvirkščiai. Gerbti reikia Gedimino norą, šviesti visuomenę, už ką susilaukia tik pilamo purvo. Ačiū, Stasy. Šiaip iš tikrųjų toks ir yra, gal tikslas tą visuomenę kažkiek biškių čiučiut ir apšviesti, kas vyks ne vien tik tais žiūrint į monitorių ir tą, ką rodo heiteriukai, žiniasklaida ir taip toliau, nes jie tik tais bendrai gali susidaryti nuomonę gali bendrai susidaryti, kas iš tikrųjų vyksta. Jeigu jisai neturi pačios nuosavybės, kaip miško savininkas, dažnu atveju jis nelabai gaudos tos, kas vyksta Lietuvos miškuose. Mes labiau esam privačių miško savininkų paslaugų gal teikėjai, o ne apskritai visos Lietuvos miškų. Valstybiniai miškai ir privatus miškai yra du skirtingi dalykai. Valdemaras klausia, jei pjauni mišką, tai kur gyvena gyvūnai? Tai miške, tai da, kaip tik kieme, da daugiau gyvens tų gyvūnų. Jisai, kai jaunuolynas, kaip prasidės. Ta prasme, jie ten eina, ieško maisto, jie pasislėp juose labiau. Tai tu praktiškai išsaugoji stirnas nuo vilkų. Jo. Evaldo klausimas. Ką naudoji nuo sparvų, erkių, uodų ir kitų? Kas veiksmingiausia, nes žiūriu aplink skraido, bet nekanda? Nieko nenaudoju. Absoliučiai visiškai nieko nesipurškiu. Nebent va ten ilgesniam laikui, kokią valandą į dviem eini į mišką, tai tada reiktų pasipurkšti tuo bensu. O šiaip pats kiek vaikštų, aš ilgai tą mišką neužtrunkų nebūnu. Geriau tegul jie aplink mane paskraida, biškai aš pakentėsiu ten tas. O sakai, ta chemija blogiau negu jų įkandimai? Neblogiau, kam jie purkš man? Ramūnas rašo, šaunuolis, kaip miškininkas palaikau jūs. Ramūnas, ne, čia viskas. Ačiū Jums, Ramūn, ta prasme, tikrai viskas taip, daug. Jisai kaip miškininkas palaiko jūs. Ir tave iš didžiosios raidės jūs parašė. Tyčia padariau print screeną, kad tu pamatytum, kad ten ne vien ties 30 šliužų yra, kurie ten vemia. Bet iš tiek, kiek yra tų žmonių, kurie yra ten tie followeriai, ten ir tie, kurie yra patiktukai, ne, yra tik 30 realiai. Heiteriukų? Jo. Jūsų heiterių yra 30. Linkėjimai. Jūs einat, rašot prie kiekvieno video, viens kitą papildot, pasimasturbuojat ten į eterį ir, užsukat skaitliuką. Sukasi skaitliukas, ateina 10 000, dėka jūsų, ateina dar 10 000 žmonių pasižiūrėti. Tai Žalgirio arena 10 štuko, ne? Jie kaip, ta prasme, jie kaip traša gauna, ne?